befinder os på en et niche landbrug, som laver. Esame specializuotas ūkis, kurio pagrindinė veikla organiški kiaušiniai. Dalį ūkio sudaro 200 hektarų žemės, kurioje auginamas pašaras vištoms. Ekologija mums labai svarbi, o tvarumas tiesiogiai susijęs su ekologija. Norime pasiūlyti šviežius kiaušinius, tad grūdai turi patekti pas vištas, o kiaušiniai pas vartotojus, kiek tik įmanoma ekologiškai. Bokštas esminis dalykas, norint gaminti vištų pašarą, juk be skanaus pašaro nebus skanių kiaušinių. Kai derliaus metu suvežame grūdus, norime juos padėti tiesiai ten, kur jie bus naudojami. Nenorime tasyti su grūdais, o tada iš naujo juos maišyti. Todėl darome tai vietoje. Sudedame į tą patį bokštą, sumaišome ir tada mišinys automatiškai transportuojamas į malūną, kuris šviežiai sumalamas du kartus per dieną. Po to sumaltas mišinys transportuojamas tiesiai į mūsų vištų pašaro sistemą. Organiškai auginamoms vištoms itin svarbu gauti šviežiai sumaltą pašarą, nes į jį negalima pridėti jokių dirbtinių fermentų. Bet naudodami savo pačių pašarą, galime išvengti apdorojimo karščių, tad grūduose lieka natūralių fermentų, su kuriais pašaras gerai virškinamas. Kaip kiaušinių tiekėjai, esame apsidraudę nuo salmonelės atvejų ir esminė draudimo sąlyga, kad graužikai, žiurkės ir pelės negalėtų patekti į bokštą. Mums labai svarbu ją įgyvendinti. Šie amerikietiški bokštai mums puikiai tinka, nes visa sistema yra uždara. Tai reiškia, kad jeigu pašaras bokšta, jis visiškai švarus ir saugus. Pasirinkome Dancorn, nes norėjome dirbti su Danų kompanija, kuri turėtų bent keletą metų patirties šioje srityje. Buvome įsitikinę, kad Dancorn gali pasiūlyti mums gerą aptarnavimą, jei susidurtume su kokiomis nors problemomis. Derliaus metu ar nederliaus, pašaras mums reikalingas kasdien, tad bokštas diena iš dienos turi veikti be priekaištų. Todėl ir pasirinkome Dancorn mūsų verslo partneriu. Labai pozityviai ir profesionaliai bendradarbiavome su jų pardavimų vadovu viso proceso metu. Bokštai buvo įrengti laiku. Po įrengimo mums net suteikė tiesioginį kontaktą aptarnavimo skyriuje. Jei kiltų kokių nesklandumų, paprasčiausiai paskambintumėme tiesiai inžinieriui. Kartą kilo viena bėda, kuri nutiko tik dėl to, kad neteisingai valdėme sistemą ir visą tai išsprendėme telefonu. Manome, kad šviežiai sumaltas pašaras skaniai kvepia ir esame tikri, kad taip mano ir vištos. Jos labai jį mėgsta. Juk čia tas pats, kaip pirkti šviežią duoną sekmadienį. Pirmadienį juk nesinori pirkti vakarykštės duonos.